Ką tik grįžau iš po darbų ir skambutis iš kliento, kuriam šiandien tikrinam 2 mašinas. Audi A6 C7. Pirma, paprastos komplektacijos, 2 litrų dizelis, tikra rida, 210 000 km, ką tik pakeistas pagrindinis diržas, parduoda pakankamai patikimas, žinomas perpardavinėtojas. Kita, 3 litrų dizelis, su gausia komplektacija, bet šrotas, skidelis 182 000 km, tikra 360 000. Bet gausi komplektacija. Variklis, man jau dabar nepatiko, kaip dirbo šiam saku, man negražiai dirba, jaučiasi kalimas. Toks viršutinė vėlenėlio, kaip ten būna ta lyga būtent to variklio. Žodžiu, dar pilnas smulkių visokių defektų, nudrošta, nujota, iš techninės pusės, bet ne vizualinės, nes padaryta tai gilelytė. Nu ką, nupirka jis ten tą gausią komplektaciją, važiavo namo atgal į Klaipėdą nuo Kauno, tai jis sako, autostradui sugedom. Nu ir ką pasakyti klientui? Taigi sakiau, aš jam pirktą 2 litrų dizelį. Kad ir paprasta komplektacija, kam žiūrėti tokius nesąmoningus dalykus, kad čia tuštybė kažkokia gryna atrodo. Nedarykit tokių klaidų. Ne faina net už klientą, tai tokį daryti video, bet nenoriu, kad ir jūs darytumėte tokių klaidų. Nesivaikykit kažkokiu standartu, kad būtinai turi būti galingas variklis, didelė komplektacija, nepaisant to, kad netvarkinga mašina, didelė rida ir ligotas variklis. Nedarykit tokių nesąmonių. O jeigu nori daryti, tai po to mane prašykit, kad garantijas kažką suteikčiau.